Du kėlinius matėm. Tai aš Rūbiniai vyram ir pasakiau, mes turbūt dar esam kol kas dar esam vieno kėlinio komanda. Panašu buvo su Spyriu. Irgi pirmas kėlinys toks neblogas, antram kėlinį sulūžom lygiai tas pats ir su Žalgiriu. Vėlgi, jeigu atsukant filmą, be abejo, turėjom sėkmės pačioj pradžioj. Žalgiris tikrai turėjo keletą labai gerų momentų, bet ta sėkmės paukštė buvo mūsų pusėj. Po to galėjom mes juos ir nubaust. Galėjom ir nubaust, turėjom tikrai dvi puikias progas, neišnaudojom. Atrodė, aš kažkaip slapčia tikėjau, galvojau, galbūt permušim tą antro kelnio sindromą ir antras kelnys bus ne tiek, kad lengvesnis, bet geresnis žaidybinė prasme, vis tiek pavėjai, bet šiandieną mes matomai negalim dar du kelnius žaisti vienu tempu ir vienodai neblogai. Ir antras dalykas, šios dienos ir varžovas buvo toks, kuris ir neleido mums žaisti. Sunku pasakyti, bet aišku, tie balai stiprokai skirtusi pirmo ir antro kelnio. Dar vis tiek reikėtų pasižiūrėti video medžiagą, ką mes ten, kur ką, nes vis tiek nuo suoliuko emocijos čia pat, jos kartais liejasi per kraštus, tu taip negali blaiviai visos situacijos įvertinti. Padarius peržiūrą, jo, tada išaiškėja visi pliusai, visi minusai, trūkumai, kurių beje yra daug. Neatsitiktinai mes ir aš ir tikėjausi ir galvojau, kad Tadui bus daug darbo. Tas mano, sakykime, pasitvirtino, jeigu taip sakant, baimės. Jam tikrai buvo daug darbo, bet be abejo, jisai šiandieną padirbėjo iš pėties ir gelbėjo ne vieną kartą mus. Kaip ir visa komanda, dar nesam geriausios formos. Aš manau, kad mums trūksta, kaip tik tau, Giedriu, ir sakiau, kokie pusantros savaitės, galbūt dviejų savaičių. Pradėjom ne laiku, ne visi buvom, sakykim taip. Vieni žaidėjai pradėjo, po to įsijungė kiti ir taip toliau, ir taip toliau. Taip, kad tas, na, šlubuoja atvirai pasakius, tas fizinis atletinis pasiruošimas dar pas mus, manyčiau, po pusantros dviejų savaičių mes turėtumėm būti tokie, kokiais aš norėjau matyti pradžioj čempionatą.